Ja. Vor allem dir, wo Devo, Irsunaus, Erschwentos, ist Vasius, Amen. Rangus, Tikinti, yra tik vienintelis Dievas. Ir Dieve yra trys dieviškiai asmenys. Ir Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Ir tai mūsų katalikų tikėjimas, mūsų katalikų religija. Dievas yra neapsakome gražią vienybę. Tai yra Šventoji Trejybė. Ir mes tuo tikime, nes mūsų viešpats Jėzus Kristus, Dievo Sūnus, mums pasakė, kad tai tiesa. Ir mes visiškai pasitikim Jėzumi Kristumi. Jis pasakė 12 apaštalams, tai yra pirmiesiems katalikų bažnyčios vyskupams, tad eikite ir padarykite mano mokinais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardant Tėvų ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ir nuo žodžių tai jiems, tai apaštalams, buvo paslaptinga ir sunku suprast. Nes kai jie buvo žydai, jie tikėjo, kad buvo vienas, tik vienas Dievas. Bet buvo sunku, Dievas, kaip vienas Dievas galėtų būti trijuose asmenyse. Tas buvo sunku žydams ir taip pat apaštalams, pirmiesiems vyskupams. Tačiau apaštalai Jėzaus vardu pradėjo drąsiai mokyti šios tiesos savo pasiekėjams. Ir žydai, žinoma, žydai atmetė Jėzų ir taip pat atmetė šitą tiesą apie Dievą, kad jis yra trybė. Bet nuo pat pradžių tarp katalikų, pirmųjų krikščionų, tai buvo viena iš pagrindinių mokymo tiesų. Kad Dievas, vienas Dievas, trijuose asmenyse. Apaštalai netgi sukūrė šitą apaštalų tikybos išpažinimo. Tai yra pirmasis kreido, kai mes meldžiam kiekvieną dieną per rozančius. Apaštalų tikybos išpažinimo. Ir kuriame skelbiama šitą tiesą apie trejybę. Aš tikiu Dievą Tėvą ir į Jėzų Kristų ir į Šventąją Dvasią. Tai apaštalų tikybos išpažinimo. Tokie mokymo išpažinimas, kaip teiginių sąrašas, buvo būtinas tais laikais, nes apaštalai turėjo susivienyti Jėzaus tikinčiuosius. Tikybos išpažinimas yra, kaip sakyt, kaip įstatai arba kaip konstitucija, kuris susivienyja mūsų bažnyčią ir mūsų Jėzaus tikinčiuosius. Ir turėjo būti proto vienybė. Proto vienybė, mokymo vienybė. Ir Jėzus tikintieji turėjo tiksliai žinoti, kuo tikėti, nes kai kurie žmonės tais laikais jau pradėjo nesutarti, kuo tikėti. Ir jie tapo eretikais. Buvo daug skilimų nuo pat pradžių. Ir apaštalai, vyskupai turėjo susivienyti. Vėliau, kaip mes žinom bažnyčios istorijoje, vėliau didesnės klaidos ir eresijos dėl trejybės. Ir Jėzus taip pat pradėjo suskaldyti krikščionės, taip. Ir suskaldyti bažnyčią. Toks kunigas vardu Arijus pradėjo mokyti, kad Jėzus nėra Dievas. Kunigas. Jėzus nėra Dievas. Ir tai buvo labai rimta problema bažnyčios pradžioje, nes Dievas buvo vienas, bet trijuose. Bet jeigu Jėzus nėra Dievas, tada galbūt trijybės doktrina yra klaidinga. Sunku problema buvo. Ir dėl to kilo daug konfliktų ir ginčių tarp tikinčiųjų, tarp kunigų, tarp vyskupų. Ką tikėti, ką mums reikia tikėti. Ir apaštalų įpėdiniai, tai yra magisteriumas, turėjo išspręsti nesutarimus.
Jie turėjo suvienyti bažnyčią, taigi jie sušaukė visuotinę susirinkimą. Ir jie pakvietė visus viskupus iš katalikų pasaulyje melstis ir diskutuoti ir išspręsti šitą problemą. Jie ieškojo vienybės, trijybės ir Jėzaus doktrinos atžvilgų. Tai buvo Nikėjos visuotinis susirinkimas. Ir mes suprantam, kad iš to išplaukė, kad pagrindinis vienijantis jėga katalikų bažnyčioje yra magisteriumas, kuris šventosios dvasios gale apibrėžia tikėjimo ir dorovės mokymą. Tikėjimo dogma ir moralė, dorovė. Tai vyksta ypač per visuotinę susirinkimą, kai visi viskupai, katalikų viskupai, yra susivienyti su Romos viskupų popiežiumi ir mokymo ir sakramento vienybė yra rezultatas, kuris išplaukė iš šio magisteriumų aktų. Ir šie aktai turi aiškiau pateikti nesužalotą Kristaus paskelbtą mokslą. Tai yra pagrindinės magisteriumų viskupų pareiga mokyti mūsų tikėjimą, Kristaus mokymą, Kristaus mokslą. Taigi, Nikėjos visuotinis susirinkimas paaiškino, ką mūsų viešpats Jėzus Kristus mokė apie trijybę ir kuo katalikai turėjo tikėti. Tai yra, mes giedosim po pamokslo šitą kreido in unum deum, tai yra šitas tikėjimo išpažinimas, rezultatas, visuotinio susirinkimo rezultatas, teiginių sąrašą. Ir dėl to mes turim giedoti tą kaip su pagarba, bet taip pat, kad tai yra labai svarbu mūsų tikėjimo mokymo vienybė. Šitas susirinkimas taip pat yra, galim sakyti, patobulino apaštalų tikybos išpažinimą, nes apaštalų tikybos išpažinimą buvo gerai teisinga, bet nepakankama, kaip sakyti, detalų, reikia paaiškinti. Nikėjos tikėjimo išpažinimas yra aiškau apie trybę, apie Jėzų Kristų. Tačiau vėliau, kai kurie kunigai ir viskupai dar kartą pradėjo neigti, kad šventoji dvasija yra Dievas. Jie sakė, šventoji dvasija tai nėra Dievas. Kunigai, viskupai, tikintieji. Todėl vėl prasidėjo katalikų suskaldimas. Ir šį kart buvo didesnė. Bažnyčia vėl turėjo sušaukti kitą susirinkimą, Konstantinopolio susirinkimą. Dar kartą viskupai, apaštalų įpėdiniai turi susirinkti. Magisteriumus turėjo apibrėžti, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus pats mūsų išmoka, kad šventoji dvasiai yra taip pat Dievas. Tai yra Jėzus Kristus mokymas. Šventoji dvasiai yra Dievas ir trijuose asmenėse yra tik vienas Dievas. Ir vėliau, dar kartą kunigai ir viskupai vėl pradėjo pulti trijybės doktrinos. Ir Kalkedono susirinkimas viskupai vėl turėjo paaiškinti, susivienyti bažnyčią. Ko mokė Jėzus ir apaštalai. Ir mes matom, kad čia magisteriumas, apaštalų įpėdiniai, tai yra bažnyčios vienybė tikrai principas, šaltinis, ką jie susirinkė visuotinėme susirinkime. Šios klaidos apie trijybę ir apie Jėzaus prigimtį pasikartojo bažnyčios istorijoje. Todėl antrosios ir trečiosios Konstantinopolio susirinkimo metu magisteriumas turėjo dar kartą apibrėžti, susivienyti mokymo proto vienybę. Ir mes matom, bažnyčios pagrindinė pareiga yra ginti ir paaiškinti, ko Jėzus mūsų išmokė, kad mūsų protas būtų vieningos. Ir dėl šių suskaldimų
įvairūs orientalinių ortodoksų ar rytų ortodoksų bažnyčios bendruomenės atsirado. Armenai, koptai, Etiopijos, Antiochijos ir Asirijos ir taip toliau. Tai buvo pirmieji tikrai didelės suskilimai bažnyčioje dar 500 metų prieš rytų stačiatikų skizmas. Įsivaizduokit. Tai yra orientalinių ortodoksų suskilimas, skizmas. Ir šie eretikai, kaip ir visi eretikai, atsisakė visuotinų susirinkimų nutarimų ir sprendimų ir todėl atmetė iš esmės bažnyčios magisteriumą. Ir dėl to, brangiai, mes visada turim, kaip sakyti, paklūsti tą bažnyčios magisteriumą, kai yra tikras magisteriumas. Tai yra katalikas, kai yra būti katalikas. Švenčiausia trybė, tai yra vienybė, brangus tikintieji, vienybė. Tėvas, Sūnus, Šventoji Dvasia, vienybė. Tai yra trys dieviškai asmenys, kurie turi tą pačią vieną nedalomą dievišką prigimtį. Taip? Ir panašių būdų yra mokymo vienybė bažnyčioje. Panašių būdų. Katalikai visur, visame pasaulyje, tiki tą pačią mokymą. Ir tai nuostabu. Proto vienybė. Bet doktrinos vienybė, kaip sakau, kyla iš magisteriumo aktų. Ir taip pat yra panašu į, kaip šeimoje. Šeimoje. Šeimos vienybės. Šaltinis yra autoritetas. Tai yra vienybės šaltinis. Tėvas. Šeimos tėvas visų pirma sukūrė vienybę šeimoje, kaip? Su vienydama šeimos narų protus. Ir tai be abejo taip pat reikalauja žmonos ir vaikų nuolankumo, meilės ir paklusnumo. Ir tada yra ramybė, taika šeimoje. Kai visi turi savo vietą ir išlaiko tą vietą. Ir atliko savo pareigos. Ir tai dabar yra didžiausia problema bažnyčioje. Tiek daug doktrinos, mokymo, eresijos, painavos ir nesutarimo tarp katalikų. Netgi tarp tradicionalistų. Tai yra dėl to, kad Roma ir magisteriumas dabar neaiškina. Nenori aiškinti, neapibrėžia nieko. O daro, galim sakyti, daro daugiau painavos. Kaip šeimoje, pavyzdžiui, kurioje tėvas nenori vadovauti ir nenori ir nesuvienyje šeimos protus. Ir kai yra hierarkijas, kaip sakyti, kai egzistuoja hierarkijas, taip, autoritetas, ir jeigu yra kaosas galvoje, lemia katastrofą apačioje, supraskit, kad vienybė ir ramybė prasideda galvoje ir po to ateina į, kaip sakyt, apačioje. Vaikams ir žmonai arba popiežius ir po to viskupai, kunigai ir tikintieji, hierarchija. Yra sakoma, kad Vatikano antrasis susirinkimas buvo visuotinis susirinkimas. Taip, bet šitas susirinkimas nieko neapibrėžia ir nieko neišsprendė jokių problemų. Tokie, kaip buvo Nikėjos arba Konstantinopolio ar Kalkedonės susirinkimuose. So, turim atskirti. Vatikano antroji susirinkimas, tai yra skirtingas dalykas. Vatikano antrasis sukūrė tik naujų doktrinos problemas ir teorijas. Ekumenizmo, religinė laisvė, nauja ekleziologija, taip toliau.
Ir štai kodėl Vatikanas antrasis yra visiškai kitoks. Popiežiaus Paulo VI teigia, kad tai buvo pastaracinis susirinkimas. Niekada nebuvo visuotinis susirinkimas, kuris buvo pastaracinis susirinkimas. Tai yra naujas dalykas. Ir štai kodėl, brangiai, mes turim iš tiesų teisą ir pareigas iš kiek įmanoma susilaikyt nuo šio susirinkimo naujų doktrinų, naujų mokymų ir dokumentų. Esame katalikai ir norim aiškumų, o ne painavos. Ir tačiau, brangiai, nepamiršk, kad mums reikia magisteriumų, mums reikia biskupų, mums reikia popiežiaus. Turim išlaikyti tą gerą balansą, ypač šioje krizėje, bažnytis šiais sudėtingais laikais. Sunku išlaikyti rastą ir išlaikyti tą balansą. Ir panašių būdų, kiek viena šeimai reikia tėvo ir reikia valdžiaus. Taip, tai yra tik faktas, tai yra natūra, prigimtis, pagal Dievo planą. Negalim būti katalikais bei apaštalų įpėdinių ir šeima negali būti šeima bei tėvų. Todėl mums reikia labai melstis šeimoje, mūsų parapijoje, melstis, kad būtų pavyzdžiui vėlo pašauktas, sušauktas tikras doktrinos ir dogmatinis visuotinis susirinkimas, kaip Nikėjos arba Konstantinopolo, Kalkedona, kad būtų paaiškinta šitą netvarką po Vatikano antrojo susirinkimo. Ir dar kartą atkurt mokymo vienybę, nes dabar mes matom, tą mokymo vienybę yra silpna dabar. Ir pavyzdžiui, tai neįtikėtina, kad viskupiai sieka neįmanomos vienybės su protestantais ir stačiatikais, tačiau katalikų bažnyčioje mokymo vienybė yra naikinama. Taigi, brangus tikintieji, jeigu būna švenčiausios trybės vienybė viename mąstėme tiesoje, mūsų parapija ir mūsų šeimų pavyzdys. Trybė, ta vienybė turi būti mūsų pavyzdys. Kad galėtum panašių būdų gyventi ramybėje, taikoje ir meilės harmonijoje. Ir aukokam šventasis mišas, Kristaus kūną ir kraują Dievui Tėvui. Ir priimkam šventę komuniją šiomis intencijomis. Amen. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen.